Tai malonu man prisistatyti, Andrius Kulikauskas. Aš pirmiausia prisistatau kaip moderatorius, aš taip pat kaip pranešėjas. Ir jums kalbėsiu, dėsiu savo paprieštaravimai egzistencializmo kritikui Jacques Derridai. Iš didelio rašto išėjo iš krašto. Mano tikslas. Profesorius Antanas Andrijauskas yra, manau, surengęs keletą šimtų konferencijų. Aš pats jau jose 11 kartą skaitau pranešimą. Iš pradžių vyliausi kažką labiau sudominti, susirasti bendražygių. Dargi norėjau pasitikrinti, kaip įsipaišysiu į akademinę visuomenę. Dažnai mane pakursto puikybė, kad savo filosofiją galiu sėkmingai taikyti bet kurioje srityje. O iš tiesų pasidaiko daug progų pildyti jos spragą. Visada naudinga prisiversti rašyti kai kurias mintis ir jas plėtoti toliau, bet jau galiu pasakyti, kad svarbiausia yra profesoriaus Antano širdingas noras, kad dalyvautumėme, vienas kitą paskatintumėme, užtat branginu šią mūsų šviesią minčių salę. Aš norėčiau išsiaiškinti ir išsakyti, kaip mano filosofija susijusi su egzistencializmu. Man rūpi viską žinoti. Kodėl žinau? Nes tiriu visuminius klausimus, mus siejančius su prasme grindžiančia visuma, tad su mūsų būkle, egzistencializmu. Kaip žinau, sandarų apžvelgtais ir priešpastatytais galimais atsakymais, įmanomais požiūriais, kuriuos sieju su visuma ir taip juos apibrėžiu, atkuriu jais dalinuosi. Struktūralizmu. Ką žinau? Savo įmanomus požiūrius, tegul ir klaidingus ar beprasmiškus, kuriuos tačiau būtent aš išgyvenu, kurių kaip tokių niekas nepaneigs, mano fenomenologijos. Ar žinau, jeigu esu nuoširdus, atviras ir prieinamas, jeigu nuolat pasitikrinu su manimi bendraujančiai, yra vaisinga savo tariamas išvadas, mokslinius gyvenimo reiškinių modelius, laikytis sąlygiškai, besąlygiškomis, laikantis pragmatizmo. Tai yra besąlygiškai, sąlygiškai. Sakyčiau, kad tokį visuminį gyvenimo tyrimo būdą susikūriau, kai buvau 17 metų. Nieko nežinodamas apie filosofiją, juo labiau šias akademinės mokyklas. Pagalvojus, man keista, kad šios mokyklos rūpinosi tarsi paskirais klodais, juk gyvenimas yra daugia klodis. Bet tikriausiai tai akademinio pasaulio reiškinys. Užtat suprantama, kodėl tokios viena klodės mokyklos suskamba ir nutyla, kodėl gal neprasminga jas labai rimtai žiūrėti, nes jos nėra gyvenimiškos, jos nėra tikros. Aš norėčiau pasižiūrėti į veidrodį, kuria prasme esu egzistencialistas. Juk tas lygmuo, kodėl, yra pats plačiausias, aukščiausias ir dieviškiausias. Bet tuo pačiu veidrodžiu galiu paklausti, kodėl išnyko egzistencializmo mokykla? Nuo to iš Wikipedijos, mada keičia madą, bent Prancūzijoje. Egzistencializmą pranoko struktūralizmas, o juos abu puolė poststruktūralizmas. 1966 metais prancūzijos filosofas Jacques Derrida konferencijoje Jungtinės Amerikos valstijose skaitė pranešimą. Sandara, ženklas ir žaismas humanitarinių mokslų diskurse, kuriame sukritikavo struktūralizmą ir būtent Claude Lévi-Strauss. Už poros metų, 1968 metais, jisai sukritikavo egzistencializmą tiek Sartre, tiek Heideggerį savo pranešimu žmogaus tikslai, kitaip išvertus žmogaus galai. Kalbėdamas, kas naujo Prancūzijoje žmogaus klausimą. Derrida kritika yra mąsli. Jei beskaitydamas supratau, kad jisai daugybę kartų prieina prie tų pačių reiškinių, kaip ir aš, tik iš visiškai priešingos pusės. Supratau, kad jisai yra bene tas mąstytojas, kuris įtakojo, ar tiksliau sakant, atspindėjo tą akademinį pasaulį, kuriame atsiradau Čikagos universitete, kuriam visą gyvenimą priešinausi ir kuriam kūriau alternatyvą.
Pastebėjau keistą dalyką, kad aš, augdamas Kalifornijos utopijoje, jaučiau pareigą iš jos išeiti. Ir iš jos išėjau maždaug tada, kai derybės susiviliojo mano gimtajame krašte įsikurti. Žodžiu, veidrodyje atpažįstu derybę kaip savo tobulą priešingybę. Jau kritika pasitelkęs, galiu save suprasti kaip egzistencialistą. Leisiu savo sekti jo pavyzdžių, atkreipti dėmesį į filosofijos konferencijų žaidimo taisyklės ir jas geranoriškai laužyti. Supratau, kad nuoširdžiausias atsakas į derybos kritiką yra autobiografinis. Derybos įžvalgomis prieš pastatysiu pavyzdžius iš savo gyvenimo, ką susivokiau ir kaip rinkausi. Neakademiška reikalauti už savo mąstymą atsakyti savo gyvenimu ir nekuklus save lyginti su aptariamais mąstytojais. Visgi, patys tikriausiai egzistencialistai Kierkegaard, Sartre, Camus, de Beauvoir rėmėsi būtent savo įspūdingų gyvenimų įspūdžiai, kokių stokoja akademikas. Savo įvadą baigdamas išsakysiu, kaip įsivaizduoja Derridos ir savo vietas filosofijos istorijoje. Kai VGTU dėščiau filosofiją, aš tiesiog mokiau studentus susigalvoti ir gvildenti savo klausimus. Vedėjas Tomas Kačerauskas paspaudė vis dėlto kažką pamokyti iš filosofijos istorijos. Tai uždaviau savo studentams pasirinkti faktų žaidimui, kuriuo parodyti, jog moka pasakyti posakinį apie dešimtuką žymiausių filosofų. Dešimtuką išdėščiau šiuo brėžiniu, kuriuo nurodau, ar filosofas rėmėsi vidinę tikrovę, kaip kad Sokratas ir Platonas, ar išorinę tikrovę, kaip kad Aristotelis. Tad pavyzdžiui, šventas Tomas Akvinietis labiau vertino Aristotelį ir bandė pasaulio įrodyti Dievą, o ne virkščiai. Akviniečio filosofinė sistema žlugo ir nauja išaugo kitais vidiniais tikrovės pagrindais, visgi Kanto filosofinė sistema taipogi žlugo. Ir kartu su ja žlugo viltis žinoti viską, besąlygiškai. Heideggeris ir Wittgensteinas man atstovavo du būdus, kaip mūsų laikais filosofai yra su tuo susitaikę. Kontinento filosofai, kaip kad egzistencialistai, toliau puoselėjo didžiuosius klausimus, tačiau neigė galimybę juos besąlygiškai sakyti. O analitiniai filosofai išlaikė tiksliesiems mokslams būdingą teigiamą nusiteikimą. Bet labai susiaurino savo klausimus, taip kad jie tapo negyvenimiški, sukopsi apie kalbos plonybės ar dirbtinus modelius. Akademikų džiaugsmai Derrida sujungė abi šias srovės, taip kad jie išsikovojo savo teisę būti žaismingai, plėtoti nereikšmingiausius klausimus ir neatsakyti jokių išvadų. O aš nuo mažens drįsiu būti rimtu, viską sužinoti, tą žinojimą gražiai taikyti ir tam tikslui burti šviesuoti. Jos Derrida apibūdina filosofijos istoriją kaip pastangas paneigti tai, kas buvo anksčiau. Jisai pats filosofus atidžiai skaito, bet kryptingai nepripažįsta jų geranoriškų pastangų su savo skaitytojais rasti sąlytį tarp eilučių. Jau tokios pastangos Ta dvasia, kurią Derrida apsisprendęs neigti. Aš neigiu Derrida, tvirtindamas, kad filosofijos istorijoje pasikartuojančios sandoros parodo, jog visi nuoširdus mąstytojai iš esmės sutaria. Savo gyvenimo pavyzdžiais ieškosiu, koks esu egzistencialistas, koks egzistencializmo vaidmuo mano jungtinėme tyrimo būde. Autobiografinis tyrimas. Derrida kritikuoja egzistencializmą tokiai žodžiai. Tai sąvokų žaidimas, kuriuo tikslas suprantamas. Galas, lemtis, pabaiga ar mirtis. O žaidimas suprantamas kaip vaidyba, tai yra žaidimas su mirtimi. Vaidinamas skamba taip. Štai čia kaip jis tai kritikuoja. Ir tikslas, mes tai anglų kalboje, prancūzų kalboje, kiek supranta, tikslas ir galas kaip pats žodis. End. Ane? Ir taip. Jūsų kalba yra puikesnė, ta prasme, mes skiriame. Bet čia eina kalba apie ir tikslą, bet iš tikrųjų apie galą. Koks žmogaus tikslas, tai koks jau galas. Būties mąstymas yra žmogaus galas. Būties mąstymo galas yra žmogus.
Žmogaus galas yra būties mąstymo galas. Nuo pradžių pradžios žmogus yra savo deramas galas. Tai yra savo deramumo galas. Būtis nuo pradžių pradžios yra savo deramas galas. Tai yra savo deramumo galas. Tai čia turbūt aš verigos neskaičiau ir neskaitysiu tai tūkstančius knygų. Aš manau, iš šito vieno aš pagavau, kad jo turbūt viso pranešimo tikslas buvo šitą žodžių žaismą pasižaismą. Ir aš perskaitęs, supratau, kad nes pranešimas pavadintas the end of man, ta prasme, žmogaus tikslai. O jis tai čia pat iš savęs tyčiasi, iš atsityčiasi. Jis be galo protingas, bet baisiai mėgsta ginčytis ir nenori nesiginčyti. Tai dabar aš parodysiu kitokį požiūrį egzistencijai. Nes kaip aš parodysiu, kad aš nenoriu ginčytis. Ir tik tai egzistencialistas gali parodyti, kad jis nenori ginčytis. Tai bus šeši pavyzdžiai. Pirmas yra dėmesys, kuriantis išdidinti. Jo ginčio esmė, jisai sako, kad kiekvienas filosofas būtinai susikuria kažkokį židinį. Tai, pavyzdžiui, arba Dievas centre laiko. Bet ką Heideggeris padarė, Dievas norėjo pašalinti Dievą, tai vietoj Dievo įsakė būti. Ir čia, kad visi filosofai tai padarė. Bet suprantat, egzistencialistui pasirinkimas yra, ar mes, kaip čia pasakyti, ar mes dairomės židinio, ar mes kuriame židinį. Kai aš buvau 3 mėnesių egzistencialistas, aš buvau geras vaikas ir neverkdavo. Mano mama susiveidavo. Bet kartą jinai naktį pabudo, jinai žiūri, kad aš su tokiam didelim akim ją stebiu intensyviai susitęs. Ir aš tikrai neseniai, aš žinau, kad prieš kokius kelius metus, bet aš taip intensyviai jėdė, kad ji nebegalėjo mane priimti į tą kambarį. Ir jinai mane, aš tada įgyvenino kitam kambarį. Tai yra žiaugiau. Aš šito nežinojau, aš neprisimenu. Bet aš manau, kad tai parodo porą dalykų. Viena, kad net 3 mėnesių vaikas gali būti egzistencialistas. Jis kuria, jis myli tą, jis kviečia tą dievą ar tą manytą. Jis nebando ją rasti, jis jos neieško. Sako, aš savo širdimi taip tave myliu. Ir tu ateisi pas mane. Tai kam sakas, čia aš parodysiu, kad čia bus 4 lygmeniai, tai šešas poros, bet jis nėra, kad mūsų kūnas pasaulyje, bet jis sutelkus gaunasi protas. Protas yra kūno sutelkimas. O pasąmonė yra toksai kaip proto sutelkimas. Kad tai, ką protas negali plėti, širdis va, mum pasako. Bet valia yra sugebėjimas ar žinot, ar nežinot. Kaip suderinti šitą visą. Tai kiečiausia, kiečiausia mumy, tai yra valia. Tai reikia vis kažkaip labiau susitelkti, jeigu efektis vienas, arba jeigu atsiderinti, tai tada atsirščiai. Tai dabar ir kitas dalykas yra, kad tas kūnas mūsų, jeigu grinai kūno paklaus, jisai pripažįsta Dievą. Jisai, jeigu aš šitai padarau, suprantate, jūs suprantate, kad čia kažkokia dvasia kalba jį. Ir jūs tiesiog negalite psichologiškai taip nepamatyti. Tai yra neurologai šitą parodė. Kad, tiesiog yra, yra dvasios. Ir mūsų protas sugeba va, tas abejonas susitvarkyti, kad ne čia netikra dose, čia netikra panašiai. Žodžiu, mūsų kūnas priima kažkokį dievą. Mūsų protas bando susitvarkyti, kad nemastyk čia ne dievas dėko, bet tu mastyk, tarkim, sandrą, tu mastyk viską. O širdis, pasako, tame viskė, bet širdis yra rami, bet jis supranta, kad yra kažkokie troškimai. Ir iš esmės, ką tie troškimai reiškia, kad tas dievas sprendžia savo klausimą būti ar nebūti, ar jisai yra būtinas, ar nebūtinas, jisai pasišalina, paskui jisai išeina už save, į save, ir tai yra troškimai. Mes netrokštame, bet Dievas trokšta. Tai širdis tą pagauna. O valia yra mūsų visas susitelkimas į savo asmenišką židinį. Bet valia suvokia, kad gali būti kažkas daugiau, gali būti, kas mus palaiko, gali būti meilė. Ta meilė gali būti netobula, nebūtinai tobula. Tai čia tik tai labai glaustai tokia išmintis, kuri kyla egzistencialistams. Va, jie šitą supranta ir duosiu šis patirtį. Tai čia buvo pirmas pavyzdys, antras pavyzdys. Va. Kūnas ir protas. Aš buvau, mano tėtis čia yra, jis man pasakojo irgi, aš šitą neprisiminiau, bet gal neteisingai pasakojo, bet jis man kartą pasakojo, aš buvau toksai berniukas, gal 4-5 metų, nežinau, kad Dievas viską sukūrė. Aš jam sakau, negali būti. Juk kad Dievas sukūrė. Ne? Tai negali būti, kad jis viską sukūrė, nes tada kaip su Dievu. Tai čia
Čia grįžtame toks, bet ką reiškia? Ką tas atrodo, kad tas vaikas pagauna skirtumą tarp Dievo ir visko. Aš paskui, kai ieškojau išeities taško savo filosofijoje, aš pasirinkau tą viską. Jis labai panašus į Dievą, jis iš esmės yra kaip tas veidrodis, atspindi tarsi Dievą viską. Bet yra plonybės, yra skirtumas ir skirtumas yra toks, kada, nu kaip čia kitoks krūvis, bet tai pas mane Dievas ir viskas, pas Heideggerį, sprendi, tas centras yra, tas židinys yra viskas. Bet Dievas yra už to židinio, Dievas yra už pasaulio, kad be šito visų, ką mes galime taip, gali būti dar kažkas tokio. Dėlį dabar jisai bando šitą neikti. Bet kaip kiekvienas žmogus, jeigu su juo pabendrauji, jeigu jo pasiklausai, duodi jam nesišnekėti, tai mano mama sako, va. Jam viskas yra diskursas. Lietuviškai pats išnekėti. O už to visko yra žaismas. Man tai žaismas, kažkoks žaismas yra dar pirm nebuvimo buvo kažkoks pirmapradis žaismas. Tai čia visi filosofai kažkokio kitur. Bet esmė yra, kad egzistencializmas nežiūri į Dievą, į mirtį. Jisai žiūri su Dievu iš. Jis žiūri į viską. Lygiai kaip Dievas šiam už tavęs į viską, taip pasitraukia viskas, suprantat. Tai reikia teisingai mąstyti. Tai reikia žiūrėti ne į veiksmingumą, bet reikia žiūrėti į diskursą. Kaip tą diskursą palaikyti, kaip tą, nu kodėl čia jis susiskaldys, kaip tą susiskaldymą, nu draugiškai puoselyti. Kitas egzistencijas. Dievo galimybė atmesti ir priimti. Aš irgi buvau dar kelių metų, va, amžiaus, čia gal 4-5. Ir aš supratau, nes aš supratau, yra atima neįti Dievą. Ir tai buvo tada baisus dalykas, va. Tai kaip geriau neįti, ar taip? Ir ar yra gal kažkoks vidurio kelias? Nes aš norėjau, panašiai gal kaip derite, būčiau ko daugiau atviras visakam. Niekaip nesivaržyti. Kad aš vardant tiesos nebūčiau šališkas. Aš noriu primesti Dievą. Bet čia neina kalba apie Dievą. Čia neina kalba apie Dievo galimybę. Arba tu atmeti Dievo galimybę. Bet jeigu tu neatmeti, tai tu priimi. Tai nėra vidurio. Jeigu tu neatmeti galimybę, čia taip yra su galimybė. Nėra vidurio. Jeigu tu neatmeti, tai tu priimi. Tai tu klausimas yra, kaip yra atviriau laisviau. Atmesti, nes Dievas, aišku, gali mus paveikti, savo, ką gali mus įtakot blogai. Tai mes, bet mes turim, mes privalome rinktis, priversti čia egzistencijos dalykus, priversti rinktis. Ar mes būsim toj pusėje, kur sako, negali būti Dievo, o mes būsim, o gal, tai pasirodo, kad, nu aišku, o gal yra laisviau, o gal. Tai ir tą parodo, šitą skirmą pagauna valia, kad valia sako, aš būsiu atviras, aš būsiu laisvas, aš atsakau tave ištisai saugoti ir matyti, kad ta Dievo savoka neribot, neklaidintų mane. Aš turiu tą Dievą, kad jis būtų ko šaltesnis, ten nesigerinti prie jo, jį kažkaip, va, žinai, labai labai, tai man Dievas, kaip ir buvo, baisai šaltas, bet jis buvo galimybė. Ir tada, kai yra galimybė, galėjau su juo bendrauti. Dabar šitas yra va, labai įdomus, nes čia bus apie žaismą. Aš tik tai šitą naujai pastebėjau. Dabar yra tokie, kaip sakėm, kompiuteriai galingi. Buvo pirmas kompiuteriai, kurie nugalėjo čempionus didžiausius, bet jie žaidė kaip žmonės, jie žaidė logiškai. Visa žmonijos civilizacijos žinios apie kompiuterius sudėtos ir jie tiesiog skaičiuoja, jie skaičiuoja geriau. Jie turi tūkstančių metų patirties mūsų sukrautą į savo į tas lenteles. Dabar prieš porą metų Google sugalvojo kitų pagrindų. Jie tik tiesiog įrašė taisyklę į kompiuterį, į programą. Bet sako, kad sužais 50 milijonų kartų. Ir mokykis iš tave. Iš manęs ten tada jokios logikos nėra. Yra kaip mūsų akis, mūsų akise jokios logikos nėra. Bet gaunasi iš šachmatų raumuo, supranti, tokia nuojauta. Kai mes turim nuojautą, ką daryti, kaip čia stovėti, kaip čia suktis, tai kompiuteris turi šachmatą žaismą. Ir jos stilius visiškai kitos. Logiškai matyti, žaidžia kaip karatistai, va, kad tak, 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 pirsai jums dėkį, penkis jums dėkį. Jie žaidžia, ir kas irgi įdomu, jie nežaidžia buvimo pagrindu, jie žaidžia nebuvimo pagrindu. Jie žaidžia kaip smaugliai. Jie žiūri, kaip sumažinti oro kiekį šitam kambarį, kad tu jaustumės, žinai, kaip čia tau kažką paduos, kad tu kažkaip nerandi visų. Tai žinai, su smaugliai. Dabar kas ir jie sutruškino tuos galingiausius kompiuterius. Per 4 valandas žaisdami su tavimi, pasiekti tokį lygį visiškai aukščiau negu mūsų visa civilizacija. Bet niekas nesuprantu, ką jie daro. Bet žmonės stebi, žiūri, netgi labai įdomiai. Nu, jie žaidžia, gal ne taip įdomiai, bet jie žaidžia.
Bet čia buvo labai įdomus pavyzdys pastebėtas jų čempionate. Čia viena jau sutriuškino, kita turi tris figūras, karalienę, čia vaikų darbas baigs šitą žaidimą. Ir ką tas tai padarė? Vietoj, kad užbaigti greitai, jis nebaigė šito žaidimo taip greitai. Sprendat, jis tik tai moka taisyklės, jis neturi jokio noro greitai laimėti. Pirma. Antras, jis jau žino 100%, jis nieko nežino 100%, jis žino 99,99, jis jau viskas, jis laimėjo. Ir abi tai pusės žino. Tai ką jis tai daro? Jis paėmė savo karalienę ir jis paukoja. Tai yra visiškai nesuprantama pagal normalų šachmatų žaidimą. Čia yra žaismingumas. Čia kaip katė su tele, suprant? Tu nepabėgai. Nepabėgai. Bet kas čia vyksta? Kaip gali ir supranti, kas vyksta? Suprantat, va, kompiuteris žmogus, logikos visą pradžią, jis tai susigalvoja tarpinius tikslus. Jis supranta, kad turėti daugiau figūrų ir geriau negu tai mažiau. Šitoks tai kompiuteris to nežino. Bet ką jisai žino? Jis tiesiog visokius nuojautos lygmenis turi, kad svarbiausia yra laimėti, aš kaip gladiatorius būtinai planė. O visa kita tai čia tokie sprendimo lygiai, tokie poreikiai atsiranda. Ir kai tu jau tikrai žinai, kad tu laimėsi, jau tada iškyla kažkokie 20 lygio poreikiai. Kažkokie tokie tyrimai, jis kažką tyria, jis kažką tarsi žaidžia dėl to, kad visą tai, kas būtų naudinga kažkokiai sudėtingui, tai kuris turi kažkaip kūrybiškai bandyti spręsti. Belieka šitą žaismingą kūrybą, nes viskas, kas realu, jau dingo. Tai čia va, jie žaidžia, aš tik sakau, kad žaismas yra žmoniškas. Čia šitoj sistemoj, tai nieko neipatinga ir tai, kaip Derrida žaidžia su savo akademiniais straipsniais, už 20-30 metų kompiuteriai galės tokių žaidimų žaisti. Jie yra visiškai nieko nereiškia, yra, bet suprantate, kas yra dieviška. Kaip aš paauglį supratau, kad Jėzus yra Dievas? Du žodžiai, ir čia vėl yra krūvi žodžiai, meilė kviešti, mylėk kviešti. Kai aš šitą perskaičiau pamokslinį lokalštą, nei aš, nei jūs, mes negalim tai pasakyti vienam kitą. Nes mylėti priešui reikia dviejų dalykų. Tu turėti turėti rimtą priešą, kaip pas šešmatinam, kur jis privalo nugalėti. Bet tu turi jį mylėti, nes tu būtinai turi aukštesnį požiūrį, aukščiau negu sistemos. Ir tu turi pasidalinti į tų požiūrius, ir tu turi valdyti save, aš galiu truputį suprasti, bet dar taip gyvens pobulai ir dar kitus liepsi, va taip gyvens, aš negaliu. Tai man, ką tas parodo, kad šitas žmogus yra kito pasaulio, kita būtybė kažkodėl. Nu, ir ką tas reiškia? Reiškia, kad tai yra žodžiai, užteko dviejų žodžių įrodyti skirtumą tarp Dievo ir paprastų žmogaus. Ir dėl to tai visi tai neįmanoma. Kaip tu galėjai išdėti, nes žodžiai gali reikšti, ką tikrai nori. Bet taip nėra, spadė. Mes turime, kaip tas kompiuteris, mes turim visą krūvį pasaulyje žodžių, į kuriuos mes atsirėmėme, kuriuos mes investavėme. Kad priešas yra priešas, meilė yra meilė. Ir tie turi išpanti, tai žodžiais galima kažką pasakyti, ir žodžiais galima nurodyti pasaulį už mūsų, ir Dievą už mūsų, ir dargi parodyti, kad tu esi iš už to pasaulio. Ir galiausiai, o čia dar pora bus, iš ko pragyventi. Aš, kai buvau gavau daktaro laipsnį, aš supratau, kad, kaip čia, kad filosofų, jeigu nori išminties, tai negali dirbti universitete. Nu, tu būsi atsitrūkęs nuo tikrovės. Tu privalai gyventi ar gauju, tu privalai grįžti į Lietuvą, tu privalai gyventi kaime ir panašiai. Tai mes užtat skirtingom kryptim keliavome ir galiausiai ginčytis ar suprasti. Nu, baisiai, kad tai moka ir mėgsta ginčytis Derrida. Ir jis niekam neleidžia kažkokio, va, kad, o gal aš suprantu, ką tu nori pasakyti, va. O aš ką buvau, kai buvau 17 metų ir norėjau apie sąlygiškos tiesos, aš pradėjau, jeigu aš noriu apie sąlygiškos tiesos, va, turi būti kažkokios sandiros, kurios pasako, iš esmės, kad yra toksai požiūris ir toksai požiūris, jie apibrėžia požiūris jų kartus distancijų. Ir vienas pavyzdys kilo pirmo mokyklos dieną, turėjau labai gerą profesorių, jisai paklausė, kas yra laimė, pavyzdžiui, mes pusvalandį visi ginčinį, ir tik po to pusvalandžio jisai sako, va, yra Amerikos nepriklausomybės aktas, ten yra, kad visi turi teisę siekti laimę. Ir o ką reiškia laimė? Tai labai, tai daugai išlabinami, bet aš, pavyzdžiui, kai klausiausi, va, kaip žmonės susikalba ir bandai būti protingas ir ten, va, įsijungta, aš sakau, va, pavyzdžiui,
pasiklausykim visų, yra trys skirtingi skausmingos būsenos. Pavyzdžiui, vienam valgyti ledus, tas tai džiaugsmas yra laimė. O kitam laimė yra tas pasitenkinimas, kad aš matau, kad aš valgau ledus. O laimė trečiam yra tas tai užtikrintumas, kad va, man priklauso valgyti ledus. Nu, čia yra ta proga, kada man reikia. Tai šitas buvimas ir vykdymas ir mąstymas yra toks tai trikampis, yra Dekarto ratas, toks tai, kad matau, vadinasi, esu, vadinasi, veikiu, vadinasi, matau, yra toks tai ratas. Ir čia yra mokslo visas metodas, mokslinio metodo hipotezė, eksperimentas, pasitikrinimas. Tai yra, ką tai reiškia. Aš šitą radau, nes aš nenoriu ginčytis. Aš noriu parodyti, va, kad vieni sako laisva valia, kiti sako likimas, mūsų tiproto kalėjimas yra toksai. Ir mes turėtume tik tiesiog suvokti, kad dabar nesiplėšykim, bet tiesiog suprast, kad mes atsiradom skirtingose pozicijose šitame ginče. Bet tas ginčas yra amžinas, jis nėra išsprendžiamas. Jisai nurodo mūsų proto žemėlapį. Tai aš pradėjau tokius rinkti, jau 35 metai, kai juos renku. Ir tada, nu, iš tos abėcėlės baigiant, kad yra kūnas, protas, širdis, valia, yra šeši ginčiai matyti ir kad kiekvienu atveju Derrida eina, nu, atsisako eiti gilyn. Atsisako, o tas ėjimas gilyn yra turbūt egzistencialistinis, kad pasirinkimai ir būtent tas pasirinkimas, kuris veda dar labiau gilyn. Ir tas gilyn yra, veda, parodo, kol iki valios, kai tu sugyvi gyvenis visiškai sutelkta valia, tada tu pamatai, kad už valios yra dar kažkas daugiau. Ir tada tu gali vykti Dievo valios, gali suprasti, kad nu, yra ką vykti, bandyti susigauti. Tai čia yra mano sudirbimas Jacques Derrida, kuris turi labai džiugu. Ačiū.